Labą dieną. Šiandieną norėčiau kalbėti apie savo ilgamečių tyrimų objektą. Antano Kazimiero Sapiegos 1722-1733 metų dienoraštį. Labai džiaugiuosi, kad turiu galimybę apie tai kalbėti Lietuvos mokslo akademijos Vrublevskių bibliotekoje. Ne tik dėl to, kad šis šaltinis ir yra saugomas šioje bibliotekoje, bet ir dėl to, kad pati esu ilgametė šios bibliotekos lankytoja. Ir šiandien kažkuria prasme turiu galimybę atsidėkoti bibliotekai už dosnę pagalbą savo moksliniuose tyrinėjimuose. Norėčiau šiandieną paliesti savo paskaitoje tokias kaip ir 5 temas. Trumpai pristatyti, kas yra ego dokumentai, pristatyti Antaną Kazimierą Sapiegą, dienoraščio autorių ir toliau pagrindinį dėmesį skirsiu jau pačiam dienoraščiui, kalbėsiu apie šaltinio adresatus, apie įrašų struktūrą, apie įrašų tematiką ir savo pasakojimą norėčiau užbaigti, pristatydama, kuo šis šaltinis reikšmingas mūsų istorijai, mūsų praeities kartų gyvenimo pažinimui. Sąvoka ego dokumentai yra ganėtinai sena. Ją 20 amžiaus vidury pirmasis sukūrė ir pradėjo platinti olandų istorikas Jakobas Preseris. Ego dokumentais jis pavadino pirmuoju asmeniu parašytus šaltinius, kuriuose autoriai vienu ar kitu aspektu paliečia savo asmeninį gyvenimą, atskleidžia savo išgyvenimus ir vienaip ar kitaip pasakoja apie save ir savo artimiausią aplinką. Tokiais šaltiniais laikomi ne tik tai jau klasikiniai dienoraščiai, atsiminimai ir laiškai, teismų medžiaga, pavyzdžiui, liudininkų apklausos protokolai arba netgi tardymo protokolai. Dėl pastarųjų kyla šiek tiek diskusijų tarp mokslininkų, kadangi akcentuojama, kad ne visada tai, kas buvo vieno žmogaus pasakyta, o kito užrašyta, yra tapatu, tačiau bet kokiu atveju ego dokumentų įvairovė yra didelė. Paprastai tiek tyrinėtojus, tiek skaitytojus tokie dokumentai labai lengvai patraukia juose užfiksuotos kasdienybės atspindžiais ir šie šaltiniai turi daugybę perskaitimo būdų priklausomai nuo to, ko tyrėjas juose ieško. Tai šiandien savo kalbą norėčiau toliau tęsti pastebėjimu, kad kalbėdami apie iki industrinio laikotarpio ego dokumentus ir ypač apie dienoraščius, neturėtume tikėtis, kad tai yra ta patus šaltinis tam, ką mes šiandieną laikome dienoraščiu. Tyrinėtojai yra pastebėję, kad praktiškai iki 18 amžiaus pabaigos, iki 18 amžiaus 8 dešimtmečio, dienoraštis buvo visiškai kitokio pobūdžio šaltinis. Ir juose autoriai kur kas mažiau dėmesio skyrė savo vidiniams išgyvenimams ir retai atskleisdavo savo vidinį pasaulį, mažai vietos skyrė kažkokioms reflektyvioms mintims. Prancūzų ego dokumentikos tyrinėtoja Michel Cassin atkreipė dėmesį į privataus pobūdžio užrašų funkcijų kaitą. Kadangi pirmieji dienoraščiai Europoje yra sutinkami nuo 15 amžiaus, tai, kaip jau sakiau, iki pat 18 amžiaus pabaigos tai buvo daugiau šeimos atsiminimų knyga, neretai perduodama iš kartos į kartą, pradėdavo rašyti senelis, vėliau tęsdavo jo vaikai, o vėliau ir anūkai. Šiuo požiūriu galima sakyti, kad senieji dienoraščiai yra ganėtinai skurdus kalbos atžvilgiu, taip pat juose nedaug autoriaus asmenybės ir jo individualybę atskleidžiančios informacijos. Ir tik tai 18 amžiaus antroj pusėj dienoraščiai po truputėlį pradeda tapti savo analizės, savo vidinių išgyvenimų, intymių kažkokių savi išpažinimo vieta.
Todėl tas laikotarpis, apie kurį ir aš kalbėsiu, 18 amžiaus pradžia, tai taip pat susidurėme su situacija, kada dienoraščiuose nėra kažkokių plačių apibendrinimų, nereikėtų juose ieškoti noro įamžinti šeimos ar giminės istoriją ir tie dienoraščiai neretai primena na, tokius mūsų darbo užrašus, kažkokias sąskaitų knygas, trumpus pastebėjimus apie verslo reikalus ir panašius dalykus. Vienas iš prancūzų dokumentikos tyrinėtojų, Jean-François Rougeau, yra taip pastebėjęs egodokumentinių autorių negebėjimą reikšti savo emocijų. Dienoraščiuose neaptinkame nei jausmų, nei įspūdžių, nei užuomenų apie kokius nors asmeninius dalykus. Kančia, rūpesčiai ir džiaugsmai apskritai nesisvečiuoja jų puslapiuose. Kai autorius jau atrodo brūkštelės kokį prisipažinimą, jis iškart nutildamas gėdos pojūčio ir kažkokių neapibrieštų teiginių. Įsižiūrėjimas į save yra visiškai nebūdingas šio laikotarpio mąstymo struktūroms ir papročiams. Gali kilti klausimas, jeigu tie šaltiniai tokie sausi ir neįdomus, kodėl vis dėlto tyrinėtojai vis iš naujo ir iš naujo prie jų grįžta. Tai šiuo atveju svarbu akcentuoti, kad būtent šiuose šaltiniuose labai gerai atsispindi epochos kasdienybė, labai atsiskleidžia aptariamo kažkokio laikotarpio žmonių gyvensenos įvairovė, socialinė aplinka ir panašus visada mūsų dominantys dalykai. Tai būtent ir pamėginsiu šiandieną pristatyti vieną tokį šaltinį ir pamėginsiu atskleisti, kad netgi ir sausame, ir šiek tiek monotoniškame tekste galima surasti pačios įvairiausios ir tyrinėtojams vertingos, ir plačiai visuomeniai įdomios informacijos. Tai pradėti norėčiau nuo autoriaus pristatymo. Čia yra tam tikri momentai iš jo biografijos, kuriuos šiek tiek minėsiu praplėsdama ir pati. Tai Antanas Kazimieras Sapiega gimė 1689 metais. Jis buvo vyriausias ir vienintelis Lietuvos didžiosios kunigaikštystės stalininko Jurgio Stanislovo Sapiegos ir Izabelės Elenos Polubinskytės sūnus. Deja, tenka pastebėti ir tokį aplinkybę, kad Jurgis Stanislovas Sapiega, dienoraščio autoriaus tėvas, buvo visoje valstybėje žinomas girtuoklis, sunkaus būdo, karštakošis ir vaidininkas. Ir gyvenimo pabaigoje Jurgis Stanislovas buvo taip prasiskolinęs ir pagarsėjęs įvairiomis avantiūromis. Jo skolos siekė maždaug milijoną auksinų, 18 amžiaus, 3 dešimtmečiui tai buvo milžiniška suma. Ir giminė labai rimtai svarstė jį paskelbti neveiksniu. Miniu visą šitą informaciją, todėl kad santykiai su tėvu ir jo padarytos skolos labai smarkiai atsispindi tame šaltinyje ir Antano Kazimiero Sapiegos gyvenime deja, bet turėjo didelės reikšmės. Reikšmingus pėdsakus Lietuvos didžiosios kunigaikštystės istorijoje paliko ir abu Antano Kazimiero Sapiegos seneliai, tiek Vilniaus vaivada Kazimieras Jonas Sapiega, tiek Lietuvos didžiosios kunigaikštystės didysis maršalas Aleksandras Hilaris Polubinskis. Tai Kazimieras Jonas Sapiega, būtent Antaną Kazimieras Sapiega savo anūką matė kaip savo paveldėtoją, skyrė jam pagrindinę savo palikimo dalį, deja po sudėtingos 18 amžiaus pradžios įvykių, kuomet Sapiegos patyrė tiek vidaus kare nesėkmę, tiek politinį pralaimėjimą, pavadinkime taip, palaikydami kovoje dėl valdovo sosto Stanislovą Leščinskį, o sostą vis dėlto užėmė Augustas II, giminė patyrė, kaip jau sakau, daug pralaimėjimų, plus šiaurės karas. Ir galiausiai tai, ką paveldėjo iš senelio Kazimiero Jono Sapiegos, Antanas Kazimieras Sapiega gavo tą palikimą su didžiulėmis skolomis. Ir kažkuria prasme jis ne tik neišėjo jam į naudą, bet ir ne vienam dešimtmečiui nutempė atgal, nes tas skolas reikėjo išmokėti.
Kažkuria prasme šitą kompensavo kito senelio, Antano Hilario, Aleksandro Hilario Polubinskio palikimas, nes Aleksandro Hilario Polubinskio visas turtas atiteko dviems jo dukterims. Ir šiuo atveju paveldėtas Polubinskių turtas kažkuria prasme kompensavo Sapiegų finansinės nesėkmės. Iš tikrųjų, apie Antano Kazimiero Sapiegos gyvenimą iki maždaug 1716 metų žinoma palyginus nedaug. Nėra iki šiol aišku jo studijų vieta čia Lietuvos didžiojo kunigaikštystėje. Tradiciškai historiografijoje minima, kad 1705-1708 metus jisai praleido Paryžiuje. Deja, apie jo buvimą per tuos trejus metus Paryžiuje taip pat žinoma labai nedaug. Nėra aišku, ar ten jisai užsiėmė rimtomis studijomis, ar vis dėlto Paryžius tai buvo daugiau to vadinamo Grand Tour laikotarpis, kada jaunasis Sapiega ne tiek studijavo kokioj nors mokykloj, universitete, bet skyrė laiko pažinti Europos kultūros sostinę, turbūt galima vadinti to meto Paryžių, užmegzti naudingų ryšių, išmokti užsienio kalbą ir panašiai pasirengti savo būsimai valstybės tarnybai. Pastaruoju metu esu suradusi bent 5 laiškų iš Paryžiaus rašyto Antano Kazimiero Sapiegos savo tėvams ir galiu pasakyti, kad bent jau iš finansinės pusės laikas Paryžiuje Antanui Kazimierui Sapiegai tikrai nebuvo malonus, nes jau visų mano minėtų giminės finansinių nesėkmių kaip pasiekmė buvo tai, kad gyvendamas Paryžiuje jisai nuolatos stokojo pinigų, tėvams rašė nepaprastai graudžius laiškus, skundėsi, kad jau visus metus yra nemokėta už jo butą, kuriame jisai gyvena, kad jis nebeturys drabužių, nes nei siuvėjai, nei audinių pirkliai jam nieko nebeparduoda, nes jisai yra siaubingai prasiskolinęs. Ir apskritai situacija su jo skolomis yra tokia grėsminga, kad jis nebedrįsta išeiti iš namų, kad nebūtų sulaikytas gatvėje. Todėl jeigu kažkur išvažiuoja iš savo namų, tai tik tai pasislėpia švedų pasiuntinio karietoje, kad nebūtų gatvėje sulaikytas ir pasodintas į kalėjimą už skolas. 1709-13 metus Antanas Kazimieras Sapiega praleido Karaliaučiuje, Prūsijoje. Tuo metu ten buvo pasitraukusi ir didelė dalis jo giminaičių dėl šiaurės karo veiksmų. Ir šiuo metu kažkuria prasme jisai deda kaip tokius pagrindus savo politiniai karjerai, mezga tam tikrus ryšius, kurie ateityje taip pat bus svarbus ir turės įtakos tiek jo politiniai karjerai, tiek jo politinėms nuostatoms. Reikia pasakyti iš karto, kad Antanas Kazimieras Sapiega veikiausiai buvo taip pat ganėtinai tokio tvirto būdo, nes jau 1709 metais, tuo metu jaunuoliui buvo 20 metų, kai visa jo giminė po truputėlį suvokė, kad Stanislovas Leščinskis yra blogas statymas ir reikia vis dėlto taikyti su Augustu II. Ir po truputėlį bando atkurti savo gerą vardą valdovo akise. Antanas Kazimieras Sapiega panašu, kad nepalaiko šitų žingsnių ir yra giminaičių baramas laiškuose, kad elgiasi neteisingai, nebandydamas įsiteikti valdovui ir tokiu būdu kompromituoja ne tik save, bet ir visą giminę. Galų gale vis dėlto 1713 metais Augustas II, įkalbėtas keleto įtakingų dvariškių, suteikė amnestiją Antanui Kazimierui Sapiegai ir leidžia grįžti į kraštą, įpareigodamas pasižadėti, kad jaunuolis nebepalaikys santykių su priešais, tai yra su Stanislovu Leščinskiu ir švedų karalium Karoliu XII, kad bus ištikimas valdovui ir ramiai gyvens savo valdose. Tuo pat metu Augustas II patvirtina Antanui Kazimierui Sapiegai ir Merkinės seniūno pareigas, kurias jisai
na, tarsi paveldė, jeigu taip galima sakyti, iš savo senelio, jau mano minėto, Kazimiero Jono Sapiegos. Ir merkinės seniūno pareigas jis išlaikys iki pat savo gyvenimo pabaigos, dėja politinė karjera Antanui Kazimierui Sapiegai klostysis ir ateityje gana prastai. Nes nepaisant to pasižadėjimo oficialaus Augustui II, jisai ir toliau pernelyg nesislėpdamas bus nusiteikęs prieš Švietinų dinastiją ir bandys mėgsti vienokias ar kitokias intrigas prieš valdovą, savo ruoštų valdovas atsilygins tyliai jį ignoruodamas ir stengdamasis nesuteikti jokių kitų pareigų. Vis dėlto grįžęs į gimtinę, Antanas Kazimieras Sapiega aktyviai įsijungė į viešąjį gyvenimą. Jisai dalyvauja keliose konfederacijose, tampa Lietuvos didžiosios kunigaikštystės vyriausio tribunolo deputatu ir netgi dalyvauja kaip diplomatinės misijos pas Petrą I narys ir laiškuose motinai rašo, kad aišku, šitas reikalas yra sudėtingas, nes aš pats turiu rūpintis finansais šitos misijos. Ir tai yra man labai sunku, tačiau vis dėlto tokia užduotis yra garbinga ir jos reikia imtis. Dar vienas svarbus Antano Kazimiero Sapiegos ateičiai momentas yra maždaug 1719 metais įvykusi santuoka su Rachele Terese Vichovska, Minsko kašteliono Danieliaus Vichovskio dukterimi. Ji buvo Darsūniškio seniūno Antano Karolio Oginskio našlė ir jau turėjo iš pirmosios santuokos du vaikus. Ši santuoka Antanui Kazimierui buvo sėkminga. Ir nors, kaip jau matysime, emociškai jo dienoraštis yra labai santūrus, tačiau netgi ir jame Antanas Kazimieras Sapiega ne kartą mini žmonos pagalbą, o 1729 metais, kuomet užrašė jai didelę dalį savo turto, dienoraštyje jis nepagailėjo labai gražių žodžių žmonai ir parašė. Tesaugoja Dievas sveika kuo ilgiau. Nes kitos jai lygios žmonos, pavyzdingo pastovumo, dievo baimingumo ir visokeriopų dorybių, be jokio lengvabūdiškumo ir vėja vaikiškumo, kaip paprastai būna moteriškės, daugiau neturėsiu ir nenoriu. Reikia pasakyti, kad labai tokius šiltus emociškai sutuoktinius santykius atskleidžia ir Sapieginės laiškai. Čia pat Lietuvos mokslo akademijos Vrublevskių bibliotekos rankraštyne saugomi ir 22 Teresės Rachelės Sapieginės laiškai vyrui, kur ji taip pat labai emociškai rūpinasi vyro sveikata, labai išsako savo ilgesį jam ir nors tuos laiškus pasirašydama įvardyja save vyro tarnaitę, kas buvo toks šablonas, tačiau nevengia ir meilesnių ištarmių ir neretame laiške priduria, pavyzdžiui, tokias frazes kaip meiliai apkabinu ir bučiuoju savo mylimo kazelio kelias, arba jeigu vyrui rašo ilgesniam laikotarpiui išvykus į tolimesnę kelionę, tai rašo ilgesingai laukdama, kuo greičiau iš Rusios sugrįžtančio mano širdelės, dabar širdingai spaudžiu glėbyje savo mylimą kaziuką. Santuokinis gyvenimas Antanui Kazimierui klostėsi neblogai ir jisai toliau sėkmingai bandė įvykdyti savo ambicingus tikslus ir rasti vietą politinėme valstybės gyvenime. Tai 1724 metais jis tapo Lietuvos didžiosios kunigaikštystės vyriausio tribunolo maršalka. Taip pat buvo 1729 metais ir 1733 metais pasiuntiniu į Seimą. Na ir audringiausias turbūt Antano Kazimiero Sapiegos gyvenimo etapas prasidėjo 1733 metais po Augusto II mirties, kuomet merkinės seniūnas vėl stojo Stanislovo Leščinskio pusėn ir nepaisydamas prastos sveikatos, apie jo sveikatą aš dar šiek tiek pasakosiu kitoje vietoje. Taigi nepaisydamas savo išties prastos sveikatos dalyvavo kariniuose veiksmuose Lenkijoje, kurį laiką buvo suimtas ir kalinamas rusų karo stovykloje Gdanske, o paleistas iš rusų nelaisvės suimtas Karaliaučiuje už senelio ir tėvo skolas jau mano minėtas. Ir galų gale Augustui III Antanas Kazimieras Sapiega prisiekė tik tai 1736 metais,
Na ir kaip dovana už tai gavo pagaliau šiek tiek garbingesnės Trakų kaštelionio pareigas. Deja, įsismerkavusios lygos tuo metu, kaip mano tyrinėtojai, jau nebeleido jam aktyviai dalyvauti politinėme gyvenime ir po 3 metų, 1739 metais, Antanas Kazimieras mirė, palikuonių taip ir nesulaukęs ir buvo palaidotas savo pamėgtame Derečine. Tai dabar jau taip pakankamai man regis išsamei pristačiusi šio iš tikrųjų mūsų istoriografijoje iki šiol mažai žinomo Sapiegų giminės atstovo biografiją, norėčiau pagrindinį dėmesį jau skirti jo dienoraščiui. Šaltinis yra visiškai išskirtinis. Pirmiausia, dėl savo apimties. Tai 1722-33 metais rašytas dienoraštis sudaro 750 puslapių. Maždaug A4 formato, dvi didžiulės knygos, nors tai yra du atskiri rankraščiai, bet vis dėlto tiek chronologiškai, tiek tematiškai jos sudaro vientisą korpusą ir užbaigdamas pirmąją knygą 1729 metų pabaigoje Antanas Kazimieras Sapiega, na, kaip ir duoda ženklą, nes pažymi, kad šitoje knygoje vietos jau nebėra, kitų metų įrašai jau bus naujoje knygoje. Pačioje pirmoje skaidrėje kaip tik ir buvo vienos iš Sapiegos dienoraščių knygų viršelis, kaip matote, knyga ir išta oda su pakankamai solidžia spinele. Beje, domėjausi šiek tiek, tai yra, kiek aš domėjausi čia Lietuvoje, nelabai yra analogų, kad toks dienoraštis būtų su spina. Ir akivaizdu, kad ta spina nebuvo butaforinė, yra aiški spinelė, aišku, jinai dabar yra sulaužyta ir šiek tiek apgadinta. Taip pat klausinėjau ir pas kolegas lenkus, ar dažnai jiems pasitaiko panašių, reiškia, šaltinių tokia, na, visiškai tiesioginė apsauga. Tai jie sakė, kad taip pat analogų nežino ir tai tik tai įrodo, kaip atsakingai Antanas Kazimieras Sapiega žiūrėjo į tą savo dienoraštį, kokią jo nuomonę vertingą informaciją ten laikė ir kaip rūpinosi, kad jinai nepatektų į akis to, kas neturėjo teisės skaityti. Kas paskatino Antaną Kazimierą Sapiegą imtis tokio dienoraščio rašymo, šiandien aš vienareikšmiškai atsakyti negaliu. Šiaip tyrinėtojai, kurie tyrinėja panašius šaltinius, yra pastebėję, kad įvairaus pobūdžio tokie užrašai pradedami po svarbių gyvenimo pokyčių. Tai gali būti pokyčiai šeimininėje padėtyje ar socialinėje aplinkoje, tai arba vedybos, arba susilaukti palikuoniai, arba užimtos kažkokios pareigos naujos, arba tam tikras finansinis stabilumas pasiektas. Turiu tam tikrų pamąstymų, kad 1722 metais pradėta rašyti pirmoji Antano Kazimiero Sapiegos dienoraščio knyga gali būti susijusi su tuo, kad 1720-aisiais, tai yra 2 metais atgal, mirė tiek jo senelis Kazimieras Jonas Sapiega, tiek jo motina. Ir tiek iš vieno, tiek iš kitos jisai gavo reikšmingus palikimus ir kaip to pasiekmė, iš karto susidūrė su tam tikrai sunkumais tos palikimus perimdamas, juos administruodamas ir galbūt tokiu būdu jisai bandė, na, suvaldyti tą visiškai naują didžiulio turto administravimo patirtį. Taip pat apie 719 jisai vedė, tai kaip ir, na, atsiranda atsakomybė jau tiesioginė už savo šeimą. Ir, kaip jau sakiau, tikriausiai jam atsiranda noras visą tą veiklą ir naują patirtį kažkaip užfiksuoti. Juo labiau, kad ir pats Kazimieras Sapiega pačioje pirmoje knygoje iš tiesų yra toks, na, kaip pasufleravimas. Nors aš visur sakau, kad dienoraštis yra pradėtas rašyti 1722 metais, iš tikrųjų knyga pirmoji prasideda, jos pats pirmasis lapas, prasideda nuo 1720 metų įrašo ir tai yra pavieniai punktai tam tikro sandorio dėl valdų, dėl Bychovo su jo tėvu. Kaip matome, čia yra pirmi 7 punktai. Pirmas lapas, tada
pirmas A lapas, jisai kaip ir įvardyje jau tą šaltinį ir tik tai po to sekančiame antrame ir trečiame lape, kaip matote, tie punktai tesiami toliau antrame lape. Kitaip sakant, jis pradėjo rašyti kažkokius finansinio sandėrio punktus, kad galėtų pats geriau jo suvokti, tada tarsi įvardijo šaltinį, paskui tęsė tuos punktus sandėrio dėl Bychovo ir kaip matome, šitas mūsų turimas šaltinis prasideda tiesiog kaip elementari sąskaitų knyga išlaidų sąrašas. Ir tik tai jau po kelių puslapių, netgi ne kelių, keliolikos, apie 20 puslapių tokios sąskaitos tęsiasi. Vėliau jau jis pradeda rašyti tą tikrąjį savo dienoraštį, būtent tokios struktūros ir būtent tokios tematikos, koks bus dienoraštis ateityje. Tai čia mes matome, tiesiog aš visiškai atsitiktinai paėmiau pirmą pasitaikiusį lapą, man atsivertė 150 lapas. Kaip matome, yra surašytos dienos, ar ne, 16, 17, 18, 19, 20 dienos. Kiekvienai dienai skirti trumpi ganėtinai įrašai, kai kurių dienų įrašai suskirstyti dar ir tematiškai, tai yra, jeigu Antanas Kazimieras Sapiega išvardyje laiškus, jis rašo vieną, tada pradeda iš naujos eilutės, jeigu pasakoja apie savo kreditorius, dar iš naujos eilutės pradeda kažkokias tai ūkio valdymo smulkmenas pasakoti ir panašiai ir panašiai. Tai kitaip sakant, jau nuo tų pirmųjų tokių grinai sąskaitų knygos struktūros tas dienoraštis ganėtinai skiriasi. Ir neaišku, kodėl tarp 1720 metų ir 1722 yra toksai tarpas, kodėl jisai liovėsi rašyti. Na, žodžiu, neatsakytų dar klausimų yra. Ir matyt, galbūt iš jo korespondencijos man kada nors pavyks surasti kokios nors užuominas, nes šiuo metu aš žinau apie 500 Antano Kazimiero Sapiegos laiškų ir iš jų taip pat tam tikri jo gyvenimo ir netgi su dienoraščiu susiję momentai taip pat aiškėja, galbūt pavyks surasti atsakymą ir kodėl jisai tą dienoraštį rašė, kodėl pradėjo jį rašyti. Taigi, jeigu jau grįžtant konkrečiai prie dienoraščio įrašų, tai 1722 metų įrašus Antanas Kazimieras Sapiega pradėjo na tokiu kukliu pavadinimu, 1722 metų privačių ir viešų reikalų dienoraštis. Tačiau tų pačių metų pabaigoje Sapiega jau aiškiai įvardijo ir šito savo dienoraščio adresatą, kad ir kaip tai keistai skambėtų, kad dienoraštis yra skiriamas kažkam tai. Taigi jisai parašė. Laimingai pasibaigė 1722 metai ir mano užrašinė didesniai Dievo garbiai ir paveldėtojų žiniai. Kad po ilgo mano gyvenimo galėtų geriau tvarkytis, nieko neslėpdamas čia surašiau savo ranką, lyg jau šiandien turėčiau mirti. O pradėdamas savo ruoštų kitus metus, 1723 metus, pradėjo pažymėdamas, kad tai yra įvairūs kasdieniai, tiek viešų reikalų, tiek net smulkiausių privačių mažmožių užrašai, kad mano paveldėtojai po mano mirties tiksliausiai susižinotų apie visus sandėrius. Taigi, neabejotinai galime teikti, kad Sapiegos dienoraštis nebuvo jo sumanytas kaip asmeninė užgaida ar privačių minčių saugojimo vieta. Nuo pat pirmos dienos Antanas Kazimieras Sapiega žinojo, kad jo dienoraštis bus skaitomas nors ir po jo mirties. Taip pat reikėtų pažymėti, kad 1722 metų pradžios įrašai yra dar gana lakoniški. Ir paprastai vienos dienos įrašas apsiriboja viena eilute, tačiau įrašai pamažu ilgėja, informacija darosi vis įvairesnė ir na, jie po truputėlį įgauna jau jūsų matytą struktūrą. Dabar apie patį rašymą. Vėlgi šitą klausimą ganėtinai lengva atsakyti, nes apie tai taip pat pats Kazimieras rašė. Nors kai kur rašyta ne mano ranka, tegu tai nekelia jokių abejonių, mat viską perskaičiau, viskas teisingai. O nerašiau iš dalies dėl svarbių darbų ir įvairių reikalų, iš dalies dėl mano nelemtos ligos podagros ir chiragros. Tačiau, kad ir kas rašė, diktavau aš iš savo raštininko dolmano užrašų. Pasibaigus mano ilgam gyvenimui, tie užrašai paveldėtojų turi būti priimti be jokių abejonių, kadangi rašiau sąžiningai ir vien tik tiesą. O jei kažką praleidau, tai tik dėl užmaršumo.
O kadangi šios knygos pradžioje liko labai daug popieriaus, tai atsiduodamas didesniai Dievo maloniai pradedu rašyti 1728 metus. Ankstesni metai neužbaigti, nes neturėjau įpročio rašyti, iš dalies dėl apsileidimo ir dėl įvairių reikalų. Anksčiau neturėjau asmeninių užrašų kaip dabar. Tai kitaip sakant, mes visiškai tvirtai galim pasakyti, kad tas šaltinis, kurį mes turime, yra pradinis, jokių kitų ankstesnių užrašų nėra. Kad pirmiausia buvo rašomas dienoraščio juodraštis, tikriausiai Antano Kazimiero sekretorius, kuris dažniausiai matyti jį ir lydėdavo įvairiose kelionėse, tikriausiai pažymėdavo kažkokius trumpučius užrašus, o paskui jau viskas buvo perkeliama į šitą knygą, kuri ir pasiekė mūsų laikus. Tai reikėtų pasakyti, kad kaip įrodymas, kad Antanas Kazimieras Sapiega vertino savo dienoraštį, dar yra ir tai, kad jis pats ir perrašinėjo šitą dienoraštį, kadangi tyrinėtojai šiek tiek jau anksčiau yra darę tyrimus ir paskaičiavę, kad pirmojoje knygoje Antano Kazimiero Sapiegos ranka rašyta maždaug 45% iš 352 puslapių, o kita ranka tai tikriausiai jo sekretoriaus, jau minėto Dolmano. O antrojoje knygoje, kadangi Antanas Kazimieras Sapiega jau truputėlį, kaip ir aktyviau į politinį ar į viešąjį gyvenimą įsitraukė, tai jisai perrašinėjo maždaug tik tai 35% įrašų, bet kokiu atveju šitaip užsijėmė žmogus vis tiek negailėjo savo laiko šitam šaltiniui. Tam tikrų pastebėjimų, tam tikrų įžvalgų taip pat galima padaryti ir analizuojant dienoraščio kalbą. Dienoraščio kalbą 20 amžiaus 90-metį tyrinėjo Lenkų mokslininkė Barbara Smolinska. Ji, aišku, šitą šaltinį tyrinėjo kaip tam tikro regiono Lenkų kalbos pavyzdį ir atkreipė dėmesį, kad tie šaltiniai, kurie tos dienoraščio dalys, kurios rašytos skirtinga ranka, jos ir iš kalbinės pusės labai skiriasi. Ir jeigu, pavyzdžiui, tos dalys, kurios rašytos Antano Kazimiero Sapiegos ranka, kaip dabar galėtume manyti, tai jos yra būdingos būtent šitai Lietuvos didžiosios kunigaikštystės teritorijai, tai tuo tarpu antrojo rašovo ranka rodo, kad jisai buvo kilęs visai iš kito regiono ir panašu, kad jis buvo tikrąją kilmę savo tikras lenkas, kilęs iš didžiosios Lenkijos. Tai vienas momentas. Antras momentas, taip pat reikia pasakyti, kad toje dienoraščio Lenkų kalboje yra nepaprastai daug lotynų kalbos. Lotynų kalba yra nemažai teisinių terminų, yra nedidelių sakinukų arba kažkokių išsireiškimų. Taip pat yra nepaprastai didelis kiekis lotyniškų žodžių su lenkintu. Ir Barbara Smolinska yra pasakysiu, kad iš principo šitą šaltinį galima laikyti dvikalbių lenkiškai lotyniškų pagal tai, kiek yra lotynų kalbos, koks procentas lotynų kalbos ar kilmės žodžių. Dabar turėčiau šiek tiek dar pasakyti keletą žodžių apie dienoraščio įrašų pobūdį ir tematiką. Nes iš tikrųjų, sakydami, kad dienoraštis yra išskirtinės apimties, mes tarsi neturime dar pagrindo sakyti, kad jisai yra labai vertingas. Čia kaip pavyzdį galėčiau pasakyti, kad pavyzdžiui, Mykolas Kazimieras Radvila Žuvelė yra palikęs kur kas ilgesnį periodą spindinti dienoraštį, rašytą nuo 1719 iki 1761 metų, tai 40 su virš metų dienoraštis rašytas ir jis yra kur kas didesnės apimties. Bijau dabar apsirikti, bet jo dienoraščių puslapių skaičių skaičiuojamas tūkstančiais. Aišku, kad toks šaltinis iki šiol nėra išleistas, nes ne tik tai jam išversti, bet netgi ir perrašą parengti būtų turbūt viso gyvenimo darbas. Tačiau tyrinėtojai, kalbėdami apie šitą Žuvelės dienoraštį, sako, kad vis dėlto jisai nėra labai vertingas dėl tokių labai monotoniškų, buitinių ir nuolat besikartojančių aprašymų. Tai apimtis dar toli gražu ne visada rodo šaltinio vertę. Tai
Kuo dabar tas Antano Kazimiero Sapiegos dienoraštis mums yra vertingas? Tai pirmiausia, reikia pasakyti, kad dienoraščių apskritai rašymas jau mūsų kalbamų laikotarpio 18 amžiui yra labai paplitęs ne tik tai Lietuvos didžiojo kunigaikštystėje, ne tik tai Lenkijoje, bet ir visoje Europoje. Vėlgi norėčiau trumpai paminėti, kad prancūzų mokslininkai, kurie ego dokumentikos tyrimuose turbūt gali būti laikomi bene daugiausiai nuveikę Europos istoriografijoje, yra paskaičiavę, kad apie 35% įvairių testamentų, turto sąrašų ir panašiai mini vienokias ar kitokias namų užrašų knygas. Kitaip sakant, tai buvo ganėtinai įprastinė praktika. Taip pat norėčiau dar paminėti, kad gana ilgai vyravo nuomonė, kad šitas Antano Kazimiero Sapiegos dienoraštis, jis turėtų būti laikomas ne dienoraščiu, o Silva Rerum. Tai yra įvairienybių knyga, kurioje autorius kažką pats užrašydavo, kažką perrašydavo, rašydavo labai sporadiškai, nenosekliai ir panašiai. Tai iš tikrųjų aš visiškai drąsiai ir labai aiškiai galiu pasakyti, kad tai tikrai nėra Silva Rerum. Tai yra pats tikriausias dienoraštis, nes tiek tematiškai jisai yra labai aiškiai struktūruotas, tiek įrašai yra padieniai, absoliučiai padieniai. Per metus Antanas Kazimieras Sapiega netgi sirgdamas, netgi keliaudamas iš vienos valdos į kitą, netgi dalyvaudamas kažkokiose labai intensyviose viešųjų institucijų sesijose, pavyzdžiui, tribunolo sesijose arba seimeliuose, arba netgi vykdamas į Varšuvą, į valdovo dvarą, jisai vis tiek rašydavo. Na, arba tą juodraštį vedė ir paskui perrašydavo. Ir ta informacija tematiškai taip pat labai aiškiai susistruktūruoja ir nėra kažkoks sporadiškas kažkieno nurašinėjimas. Tai yra jo gyvenimas, jo veikla ir jame nėra jokių svetimų minčių, svetimų kalbų ar kažkokių pastebėjimų bendresnio pobūdžio. Kalbant apie tai, ką jisai rašė tame dienoraštyje, tai pirmiausia reikėtų pasakyti, kad Antano Kazimiero Sapiegos gyvenimą kaip po kasdieną galima būtų suskirstyti į tokias dvi labai didelės veiklos rūšis. Tai tie momentai, kada jisai reziduoja tokiuose miestuose kaip Vilnius, Gardinas, Minskas, Naugardukas ir jo rezidavimas šiuose miestuose yra susijęs su kažkokia valstybės institucijų veikla, kaip taisyklė tribunolas, bet taip pat gali būti ir Seimai, ir panašios institucijos. Ir antra jo gyvenimo, tokia kaip ir sfera, yra gyvenimas provincijoje, kuomet jisai tiek ilgiau reziduoja savo įvairiuose dvaruose, o jo dvarai buvo išsimėtę po dabartinės Baltarusijos didelę dalį čia Lietuvoje. Jisai dažniausiai reziduodavo jau Merkinėje, tuo tarpu dabartinės Baltarusijos ribose buvo jo pamėgtos rezidencijos Zelvoje, Derečinė, Holovčinėje ir kitur. Tai gyvendamas tuose provincijos dvaruose, jisai taip pat praleidžia labai nemažą laiko dalį. Ir šitos dvi sferos, jos skiriasi tuo, kad gyvenimo būdas visiškai skiriasi žmogaus ir skiriasi kasdienė veikla. Jeigu gyvendamas provincijos dvaruose Antanas Kazimieras Sapiega, skaitant jo įrašus ir nežinant, kas autorius, galima pagalvoti, kad tai rašo kažkoks vidutinis bajoras, kuris rūpinasi, kad tarnai būtų užsijėmę, kad būtų skolos sumokėtos, kad maistas vienoks ar kitoks laiku atvyktų į dvarą ar dar kažkokiom tokiom smulkiom lanko kaimynus ir panašiai. Tuo tarpu, kai pavyzdžiui Antanas Kazimieras Sapiega lankosi Vilniuje, kur dalyvavo Lietuvos vyriausio tribunolo sesijose, jo gyvenimas kelias savaitės ar mėnesį staiga tampa tokio didiko, aukštuomenės žmogaus, socialinio elito žmogaus, jį lydi palyda, jisai lankosi pas įvairius pirklius, rūpinasi naujais drabužiais, nuolat kelia puotas, vyksta su vizitais į puotas, nuolat aptarinėja kažkokius stambius sandėrius arba aptarinėja kažkokių tai politinių grupuočių, kaip galima suprasti iš kitų šaltinių, o ne iš pačio dienoraščio interesus ir panašiai. Kitaip sakant, jisai labai skirtingą gyvenimo būdą pasirenka ir aprašo dienoraštyje priklausomai nuo to, kur jisai yra ir ką veikia.
Ir taip pat reikia pasakyti, kad vis dėlto politinio gyvenimo užkulisių mes dienoraštyje nematome. Nematome veikiausiai todėl, kad daugelis Antano Kazimiero Sapiegos politinės veiklos vis dėlto buvo nukreipta prieš vietinus. Ir reikia pasakyti, kad jeigu šitas dienoraštis būtų pakliuvęs kam nors į rankas ir kaip įrodymas būtų rasta kažkokios prieš valdovą nukreiptos veiklos, na, įrodymų užrašytų, tai jam būtų grėsę iš tikrųjų labai dideli nemalonumai ir kaltinimai valstybės ir valdovo išdavystė ir panašiais dalykais. Todėl iš tikrųjų kažkuria prasme nenuostabu, kad jisai čia to ir nemini. Tačiau nepaisant to, dienoraštis iš tikrųjų atskleidžia mums tą verdantį gyvenimą. Sapiega yra nuolatos apsupta žmonių, atvyksta pavaldiniai su kažkokiais tai, na, vežimais, su prekėmis, nes Antanas Kazimieras Sapiega be to, kad nuomojo valdas, dar vertėsi prekyba grūdais, taip pat prekyba jaučiais. Įsivaizduokite, iš jo valdų dabartinės Baltarusijos teritorijoje, kuris augino jaučius, jaučiai buvo gabenami į Karaliaučių. Grūdai buvo gabenami į Kijevą ir žodžiu, na, tie prekybos reikalai taip pat užimdavo jam daug vietos. Tai taip pat nuolatos jį supa įvairūs kreditoriai, žmonės norintys išsinuomoti valdas, atvyksta kažkokie klientai prašydami vienokios ar kitokios pagalbos arba atgabendami informaciją. Pravažiuodami iš vienos vietos į kitą užsuka giminaičiai, aukšti dvasininkai, jis nuolatos rašo laiškus, pats gauna daugybę korespondencijos. Šiuo metu Mokslo akademijos bibliotekoje aš jau suskaičiavau apie 1000 laiškų išlikusių vien jam skirtų iš įvairių jo klientų, giminaičių. Ir šiaip, ir manau, kad aš dar ne visus, kadangi tyrimas dar nebaigtas, tai dar ne visi tie laiškai mano yra suskaičiuoti, tai įsivaizduokite, kad, na, korespondencija užimdavo taip pat didžiulę daug laiko užimdavo. Turbūt tai dar reikėtų pastebėti, kad šitas dienoraštis nėra lengvai skaitomas dėl to, kad skaitant dieną po dienos, jo informacija tarsi išskysta ir gali susidaryti įspūdis, kad tai yra nuobodus šaltinis. Šis dienoraštis vertingas ypač tada, kada skaitome jį tematiškai, na, tarsi koždami per kažkokį sietą ir patys sau iškeldami kažkokias tai temas. Tai pailiustruodama šitą savo teiginį, ką turiu galvoje, aš galiu papasakoti, kaip man pačiai buvo, kai dar nebuvau pilnai įsigilinusi į šitą šaltinį. Tiesiog aš vienai konferencijai pasisiūliau skaityti pranešimą apie Antano Kazimiero Sapiegos religinį gyvenimą. Pasisiūliau, organizatoriai mane maloniai priėmė. Ir paskui aš siaubingai išsigandau, nes aš pagalvojau, bet jergau, taigi ten nieko nėra apie tą religinį gyvenimą, kągi aš skaitysiu ten tame dienoraštyje. Na, bet, sakant, kad jau esi krienas, tai turi lysti pintinę ir aš pradėjau tuos 700 puslapių skaityti labai sąmoningai, išsikeldama tik tai tą informaciją, kuri buvo susijusi su jo, reiškia, su Antano Kazimiero Sapiegos kaip religinės bendruomenės nario gyvenimu. Ir staiga paaiškėjo, kad aš turiu informacijos ne tik pranešimui, bet ir mažytei studijai, nes iš tų nedidelių nuotrupų per tuos 11 metų, kiek jisai rašė dienoraštį, aš galiu pilnai rekonstruoti, kaip aš vadinu, Antano Kazimiero Sapiegos liturginius metus. Tai yra dienoraštį užfiksuotos jo išpažintys, jo komunijos. Minimos dauguma didžiųjų bažnytinių švenčių, Velykos, Kalėdos. Taip pat žinau, kad jisai šventė savo tiek vieno dangiškojo globėjo, tiek kito, tiek Šventojo Kazimiero, tiek Švento Antano dienas minėjo. Taip pat visų šventųjų šventė jam buvo svarbi. Tačiau paaiškėjo, kad labiausiai jo, na, maldingumui, jo kaip religinės bendruomenės nariui, jam buvo svarbi Dievo kūno šventė ir jisai buvo linkęs į tokias asmeninės maldingumo praktikas. Tai yra
jisai galbūt retai gana lankydavosi bažnyčiose ir mišios nėra tokios dažnos, tikrai ne kasdien ir net ne kartą per savaitę, bent jau dienoraštį, kaip jisai fiksuoja. Tačiau iš lankytų mišių, dauguma mišių yra susiję su švenčiausios mergelės Marijos garbinimu. Taip pat jisai lankė visus įmanomus Lietuvos didžiojo kunigaikštystėje tuo metu buvusius švenčiausios mergelės Marijos stebuklingus paveikslus. Pirko žvakes prie tų paveikslų, pavyzdžiui, žvakes pirkdavo čia Vilniuje, veždavo į Merkinę, kad uždegtų prie tuo metu stebuklais garsėjusio švenčiausios mergelės Marijos paveikslo. Taip pat vienintelė jo tokia didesnė kelionė, jeigu taip galima sakyti, nedalykinė, tai yra per visą šitą dienoraščio rašymo laiką, per 11 metų yra į Čenstakavą. Bet tuo pačiu ta kelionė į Čenstakavą dar yra labai ironiška, nes nuvykęs į tokią sakralią vietą, jis nie žodžio neužsimena apie savo kaip tikinčiojo įspūdį, apie kažkokią refleksiją, kur jisai yra. Bet užtat parašo, kad mus nuvedė į lobyną ir aš ten, ką aš ten mačiau, milijonus. Ir taip jisai iš tikrųjų ir rašo. Milijonų milijonai. Rubinai suvinėti drabužiai, perlai suvinėti drabužiai, auksu išpuošti drabužiai. Kitaip sakant, atvykęs į tokią vietą, kur iš tikrųjų jis galbūt galėtų dalintis kažkokiais dvasiniais išgyvenimais, jisai pačia tikriausia prasme išskaičiuoja labai apčiuopiamus ir labai tokius pasaulietinius ir netgi profaniškus momentus. Grįžtant prie tos temos apie Sapiegos dienoraščio skaitymo būdą, būtent jeigu mes žiūrėtume į jį tematiškai, jeigu mėgintume išskirti tam tikrus blokus, kurie mus labiausiai domina, tas dienoraštis būtent tada ir atskleidžia savo tikrąją vertę. Nes skaitomas iš eilės, jis gali sudaryti šiek tiek nuobodaus ir kakofoniško šaltinio įspūdį. Šitoje lentelėje aš čia pamėginau sudėti, daugmaž pasistengiau išskirti keletą temų pagrindinių ir procentaliai suskirstyti, kad būtų aišku, kaip susidėlioja pagal temas tie įrašai. Ir jeigu jau aš minėjau, kad įrašai labai aiškiai yra tematiškai struktūruoti, tai didžioji dalis įrašų vienaip ar kitaip susiję su valdų administravimu, su finansiniais kažkokiais klausimais ir su skolų valdymu, jeigu taip sakytume šiuolaikiniais terminais. Tai matot, pirmas dvi grafas sudėjus, tai gaunasi 36, šiek tiek beveik 37%, tai yra link pusės dienoraščio įrašų susiję su valdų administravimu ir panašiais reikalais. Visi kiti įrašai yra ganėtinai sporadiški, gali jūs šiek tiek nustebinti prieš paskutinį grafą, kur 10% daugiau yra nenustatyta įrašų tema, tai iš tikrųjų, pavyzdžiui, kuomet jisai parašo, kad gavau laišką iš, pavyzdžiui, Lietuvos ten kokio nors pareigūno, bet laiško tema neįvardyta. Ir kitaip sakant, aš negalėjau jo identifikuoti, kokiais klausimais jie susirašinėjo. Arba jeigu aš apsilankiau ten pas kažkokį tai kaimyną, bet vėlgi iš konteksto neaišku nei ko tas kaimynas buvo svarbus, ar tai buvo tiesiog savo malonumui vizitas, arba galbūt jie tarėsi dėl valdų administravimų kažkokių klausimų, dėl valdų nuomos, galbūt Antanas Kazimieras Sapiega norėjo pasiskolinti iš to kaimyno pinigų. Kitaip sakant, ne visada aišku, kokiam segmentui informacijos tą priskirti, tai dėl to tas 11% dėja man ir nepavyko nustatyti. Na ir jau artėjant prie pabaigos, tai norėčiau vis dėlto dar keletą žodžių tarti apibendrindama, kuo vis dėlto reikšmingas mums šitas toks įvairialypis, didelės apimties ir pakankamai chronologiškai ilgą laikotarpį, 11 metų apimantis šaltinis. Pirmiausia, mano nuomonė, jisai yra svarbus, nes atskleidžia realią dvaro kasdienybę. Ką turiu galvoje tai sakydama? Turbūt ne tik tai žmonės besidomintys istorija, bet ir netgi istorikai profesionalai dažnai dėl išlikusių šaltinių, kurie būna susiję su socialiniam elitui priklausiusiais žmonėmis, kad ir pavyzdžiui Radvilos ar ne, arba tie patys Sapiegos, arba kitos stambiausios ir didžiausią vaidmenį Lietuvos didžiosios kunigaikštystės politiniame gyvenime vaidinusios giminės,
didikų giminės, yra susidarę, na, šiek tiek nevienareikšmišką vaidmenį, kad tų žmonių kasdiena buvo susijusi tik su kažkokiais politinių intrigų mezgimu, su didelėmis puotomis, su išlaidavimu, su tokiu atsainumu dvaro tam kasdienos gyvenimui, nesirūpinimu savo valdomis, atsainiu požiūriu į pavaldinius, turiu galvoj dvariškius ir į pavaldinius valstiečius ir baudžiauninkus. Tai šitas dienoraštis, pavyzdžiui, mano įsivaizdavimą, nesakau, kad 100% pervertė aukštyn kojom, bet iš tikrųjų parodė man, kokią didžiulę reikšmę netgi ir iš socialinio elito kilusio žmogaus gyvenime užėmė paprasčiausias, kaip mes dabar sakytume, vadybinis darbas. Kiek daug laiko užima valdų administravimas, kiek daug įvairių pačių paprasčiausių klausimų, netgi tam pačiam Antanui Kazimierui Sapiegai, garsios giminės atstovui, tenka spręsti, kad laiku atvyktų maisto produktai, kad amatininkai būtų pasamdyti, kad valstiečių gerbūvis būtų aprūpintas, kad valstiečiai nebūtų engiami tie patys, kad sunkmečiui kažkokiam stojus jie gautų iš dvaro paramą, kad valdų administratoriai taip pat laikytųsi sutarčių ir panašiais dalykais. Tai yra, mes regime ne spindinčią dvaro gyvenimo pusę, o tokią labai kasdienišką, labai organišką, labai buitišką tą pusę ir kažkuria prasme man regis, kad jinai yra arčiau tiesos, negu spindintis politiniam intrigom ir po tom apipintas tas didikų gyvenimo įvaizdis, kurį galime susidaryti iš daugelio kitų šaltinių. Antras momentas, kuris yra svarbus, tai pirmiausia, kad vis dėlto šitas šaltinis turėjo adresatą. Ir Antanas Kazimieras, tai žinodamas, jisai tą informaciją pateikia taip, kad vis dėlto jo įvaizdis palikuonių akise, nes jis žinojo, kad paveldėtojai skaitys šitą dienoraštį, kad vis dėlto būtų suformuotas deramas įvaizdis palikuonių akise. Todėl ne vienoje vietoje laimėjęs ar jam reikšmingą bylą teisme, ar aprašydamas kažkokią tai savo atvirkščiai nesėkmę tvarkant valdas ar derinti su kreditoriais. Jis ne vienoje vietoje rašo, kad prašau žinoti, kad tai yra mano didelis darbas, mano sunkus vargas ir aš dėjau visas pastangas, kad būtų pasiektas vienoks ar kitoks rezultatas. Tai vis dėlto galima apibendrintai sakyti, kad Antanui Kazimierui Sapiegai buvo svarbu suformuoti na, tokį savo trejopą įvaizdį, kaip gero administratoriaus, gero bendruomenės nario, na ir kaip politinės bendruomenės nario, jau jo veikla lieka šiek tiek nuo šalyje, tačiau vis dėlto tam tikri jo išsireiškimai, kuris kalba apie tai, kad aš stengiausi dėl mūsų giminės, aš pareiškiau savo nuomonę, pavyzdžiui, kokiam nors Seime ar tribunole, kad esu pasiryžęs tarnauti tėvynės geroviai ir dėl jos nepagailėsiu nei savo sveikatos, nei savo gyvybės. Tai taip pat vis dėlto rodo, kad jam buvo svarbu ir tą savo, na, homo politikus įvaizdį formuoti. Na ir galiausiai trečias aspektas tai yra, kad šitas dienoraštis mums atskleidžia tokį ne tik asmeninių Sapiegos vertybių, bet ir tuo pačiu bendresniam socialiniam elitui būdingų vertybių kompleksą. Tai yra Antanas Kazimieras Sapiega netgi tais momentais, kai kiti šaltiniai, tam tikri jo biografijos faktai, ar panašūs dokumentai rodo, kad jisai netarsi išeidavo už nustatyto kanono rėmų. Dienoraštyje mes viso šito nematome. Tai reiškia, kad veikia vis dėlto tam tikras autocenzūros principas ir jam yra svarbu neišsišokti iš nusistovėjusių vertybių sistemos.
Čia tik labai trumpai jau laiko, aš čia nemažai užėmiau, labai trumpai tik tai signalizuosiu, pavyzdžiui, jo santykiai su tėvu, ar ne? Kaip jau minėjau, tėvas buvo labai sunkaus būdo. Netgi ir tą turtą, kurį galėjo palikti Antanui Kazimierui Sapiegai, jis jį praskolino, užstatė. Ir sūnui kėlė visiškai nepagristas finansinės sąlygas, kokiomis jisai galbūt tą turtą galėtų jam perduoti. Nekarta yra netesėję žodžio. Antanas Kazimieras Sapiega iš tikrųjų dėl jo patyrė didžiulių finansinių nuostolių. Tačiau per visą dienoraštį apie tėvą nėra parašyta nei vieno blogo žodžio. Visur tėvas pagal to meto etinės nuostatas, pagal nusistovėjusį principą, kaip vaikai turi elgtis su savo tėvais, vadinamas jo mylista geradariu. Kai tėvas 1732 metais miršta, Antanas Kazimieras Sapiega dienoraštyje užrašo, kad reiškia, mirė mylista geradaris, didžiuliam visų liūdesiui, nes buvo visų mylimas ir vertinamas, kai toli gražu jis nebuvo nei mylimas, nei vertinamas, nes buvo pagarsėję savo sudėtingų būdų, girtoklystę, konfliktais ir milžiniškomis skolomis. Ir tik tai dviejose ar trijose dienoraščio vietose per 700 virš puslapių šalia kažkokių epizodų susijusių su tėvu yra įrašyti būdvardžiai, kurie nėra būdingi Sapiegos kalbai, šitai tokiai labai išlaikytai, labai lakoniškai, tokiai stoiškai kalbai šito dienoraščio. Ir kai tu randi šalia to parašyta, kad atvyko mano tėvas ir svaidėsi per kūnais. Tai jau čia suprast reikia, kad oho, buvo skandalas. Kitaip sakant, apie tas vertybės paskutinį momentą, kurį kalbėjau, jisai savo dienoraštyje stengiasi atitikti to laikotarpio vertybių kanoną, tam tikro santykio su šeimos nariais, su visuomenės nariais kanoną. Ir manau, kad šitas dienoraštis reikšmingas būtent, kad per jį mes matome ne tik Sapiegos asmeninį pasaulį, ne tik tai jo dvarų kasdienybę, bet ir tam tikrus vis dėlto visam socialiniam elitui būdingus vertybių kompleksus ir vertybių atspindžius. Tai tiek norėjau pasakyti. Ačiū už dėmesį.